Labas vakaras, kaip vokiečiai sako Frankfurtas prie Maino, taip mes šiandien galime sakyti Alytus prie Nemuno Citadele Karalius Mindaugo Taurė. Grįžta pirmasis etapas, tęsiasi Alytaus Dzūkija, susitinka su Šilutės klubu, vienas iš šviežesnių komandos krepšininkų. Dregavičius daug negalvodamas iš toli, kas žengs į kitą etapą, ar Alytaus Dzūkija. Ar tai bus Šilutė, čia Rinkūnas, Kamuliu Žemaitis. Dzegva. 3 taškai. Trečias, tad jis savo protokolą įsirašys atkovotą Kamulį. Kingas. 3 taškai. Gerosios pusės Kingas atkovoja Kamulį puolime. Papildomas šansas. Pats Kingas meta ir pataiko. Tiesa, čia dovanėlė Kingui. Ilgas perdavimas, tašys Seimas, Jasaitis kyla, blogas. Na, nors metų nemažai Jasaičiai, bet na, pašokti į sugeba labai gražus Jasaitis. Vasilijų kamuolys krepšyje, 5 taškai skiria ekipas. Marinelli vagia kamuolį. Greita Dzūkijos ataka, Marinelli pats pelno taškų. Tai 3 taškai. Modestas Paulauskas pirmą kartą ant parketo šiandien. Staniulis pats paskutinės sekundės. Jucikas, taip pat Žemaitis, Jomantas Dzegva ir Rinkūnas. 3 taškai. Dzegva krašte. Kova dėl atšokusio kamulio, tas grumtynės laimi Jucikas. Gerokai daugiau pastangų atkovoti tą kamulį, čia Juciko blokas poškai. Šansas užpulti greitai. Žemaitis iki galo, 2 taškai. Saičio skaičiai. Kingas surizikavo. Rizika nepasiteisina, Jasaitis žaidžia iki galo, greita ataka, 2 taškai. Modestas Paulauskas iš toli. Tomas Pačesas aukštai pakilo. Kingas. 3 taškai. Mantavičius. Jo prasiveržimas 2+1. Pačesas. Dzegva. 3 taškai. Mantavičius nepataikė baudos metimo. Tai reikėtų organizuoti ir tokią komandinę vakarienę. Šiaip ar taip, dzūkai tikrai geros nuotaikos baigė šias rungtynes.